Labas rytas. Sveikinuosi su jumis jau sausio 17 dieną ir pasak kalendoriaus pradėjome gyventi antrąją žiemos pusę. Nors tikroji snieguota žiema į Lietuvą atklydo tik šią savaitę. O dabar kviečiu draugė apžvelgti reikšmingiausias ir įdomiausias publikacijas ryto laikraščiuose. Respublikos rubrikoje dienos tema skaitykite finansų ministrės Ingridos Šimonytės interviu. Lietuva ES yra tarp lyderių pagal gamintojų kainų padidėjimą per metus, pagal produktų pabrangimą parduotuvių lentynuose, pagal minimalios mėnesio algos mažumą. Tačiau ministrė sakė, kad dėl minėtų problemų negalima ieškoti vieno atsakingo, nes nėra burtininko, kuris pataisytų padėtį. Esą viskas nėra jau taip blogai, o jau 2015-aisiais bus dar geriau. Lietuvos fizikų iššūkis įminti bismidų mįslę. Tai pavadinta kita Respublikos publikacija. Lietuvos fizikai pagamino puslaidininkį galinti padaryti technologinį perversmą, smarkiai sumažinti elektros energijos sąnaudas ryšių linijoms. Pavyko bismidų pagrindu susintetinti puslaidininkį, gebantį generuoti šviesą tokiame elektromagnetinių bangų diapazone, kuriame iki šiol nebuvo gerų puslaidininkių šviesos šaltinių. Vilniaus diena skelbia apie tai, kad pagerbtas Vilniaus regiono verslas. 9 kartą surengtoje iškilmingoje ceremonijoje apdovanoti 26 Vilniaus regionui nusipelnę verslininkai bei visuomenininkai. Nuo šių metų Vilnius tapo tarptautinio European City Cards tinklo, kuris vienyje 22 šalis ir 33 miestus narių. Šis projektas sukurtas siekiant apsikeisti gerąją patirtimi, pristatyti turizmo paslaugas ir padidinti miesto kortelių pardavimą. Plačiau apie tai Vilniaus dienoje. Trimačiai spausdintuvai užkariauja gamybos sektorių, praneša verslo žinios. Sparčiai pingantys trimačiai spausdintuvai padės verslui iš naujo išrasti gamybos procesą. Jis atpiks ir taps greitesnis, sako ekspertai. Netrūksta ir skeptikų, sakančių, kad ši technologija padidins nedarbą. Taip pat verslo žiniose skaitykite, jog pasaulyje prasideda domenų išpardavimas. Nuo šių metų viso pasaulio įmonėms atsivėrė galimybė įsigyti nuo savų aukščiausiojo lygio domenų. Taigi šalia tradicinių interneto adresų galūnių com arba net, jau kitą metą gali atsirasti krūvą naujų. Prieš paskutinį greičio ruožą Gintautas Igaris nesvajojo apie malonumus. Jis svajojo tik pasiekti finišą. Vieninteliam Dakaro pragare šįmet kovojusiam lietuviui pavyko laimėti. Ne prieš varžovus, prieš save. Apie motociklininko išgyvenimus Dakaro ralyje skaitykite Lietuvos ryte. Taip pat Lietuvos rytas pasakoja apie dar vieną žingsnį žengtą svarbiausių kino apdovanojimų Oskarų link. Los Andželė 69 kartą išdalinti auksiniai gaubliai. Apie šių metų apdovanotuosius skaitykite straipsnyje pavadinimu Patiesė raudoną kilimą. O Lietuvos žiniose šįryt galite rasti pasakojimą apie senojo Vilniaus deimantus. Taip skambiai pavadinta draugė daugiau nei 70 metų nugyvenusi pora. Kultūrininkai Eugenija Vengrienė ir Antanas Vengrys. Apie šių asmenybių gyvenimo pasiekimus ir patyrimus išsamus rašinys ryto spaudoje. O dabar prisiminkime reikšmingiausius sausio 17 dienos istorinius įvykius. 1991-aisiais įkurta savanoriškoji krašto apsaugos tarnyba. Beje, kariai savanoriai ne tik vykdo krašto apsaugą, bet ir teikia pagalbą stichinių nelaimių ir katastrofų metu. Po metų 1992-aisiais įkurta Lietuvos Biblijos draugija. Tai yra visuomeninė organizacija, kuri verčia šventojo rašto knygas, kompaktinius diskus, taip pat redaguoja, leidžia, platina, priimtina kainą, už surinktas aukas dovanoja literatūrą jos neįperkantiems žmonėms, kad kiekvieną ieškantį Dievo žodžio pasiektų Bibliją. Keliaukime į pasaulio istoriją. 1903-aisiais prasidėjo Tour de France dviračių lenktynės. Tai yra 3 savaitės trunkančios daugiedienės varžybos, per kurias nuvažiuojama 3,5 tūkstančio kilometrų ir tradiciškai finišuojama Paryžiuje. Moterų Tour de France pergalės yra nuskynusios lietuvės Edita Pučinskaitė ir Diana Žiliūtė. Raimondas Rumšas šiuose varžybose yra finišavęs 3. Ir dar viena žinutė apie tai, jog 1988-aisiais šią dieną Arizonoje, Jungtinėse Amerikos valstijose, rastas didžiausias kaktusas pasaulyje. Jo aukštis 17 metrų ir 65 centimetrai. Tiek naujienų šiandien. Dėkuoju Jums už dėmesį ir tikiuosi dėmesio rytoj.